Šią savaitę parduotuvėse. Granatų ir energinio gėrimo skonio nealkoholinis alaus kokteilis D-Light už įprastą kainą. D-Light nealkoholinis. Taip lengvai. Sveiki, čia laida Kas gero Eurovizijoje, o aš esu jos vedėja žurnalistė Beatričė Staniūnaitė. Šioje laidoje kviesiu pašnekovus jaukiai įsitaisyti ant sofų, užsidėti šlepetes ir kaip įprasta lietuviams Eurovizijos vakarą vertinti Eurovizijos pasirodymus. Šioje laidoje jūs išgirsite ne tik įvairių ekspertų, įvairių žmonių, žinomų žmonių atlikėjų, menininkų nuomonę apie Eurovizijos pasirodymus, bet ir turėsite galimybę laimėti netgi du kelialapius dviem žmonėms. O kaip tai padaryti, jūs sužinosite šios laidos pabaigoje. Mano pirmasis pašnekovas yra ekspertas įvairiais klausimais, negalintis tiek kandžių, tiek malonių žodelių, ir tai yra turinio kūrėjas Justas Pečeliūnas. Labas, Justai. Labas, Beatryčia. Kaipgi tu laikaisi, ar esi Eurovizijos fanas? Laikaus gerai, aš visko fanas, kur galiu išsakyti savo nuomonę. Tai taip. Šiandieną tu pas mus atvykai taip pat įvertinti penkių pasirodymų, ar ne? Tai koks to nusiteikimas? Taip gana kritiškai vertinsi, ar draugiškai šiandien esi nusiteikęs? Nu, pažįsiu, jeigu bus žinai, ką vertinti, kartai žiūri, atrodo, ką jie čia siunčia. Man svarbiausia būtų visi prašiau už Lietuvą, visą kitą man, žinai. Labai geras nusiteikimas ir manimas. Tai jūs tai... Taisyklės yra labai paprastos. Mes vertinsim penkis pasirodymus, po kiekvieno pasirodymo iškarpos tu turėsi paspausti. Paspausti taip arba ne ir tada pakomentuoti, kodėl tau patinka, nepatinka ir kaip manai, ar vertas laimėti Euroviziją pasirodymas ar visgi ne. Gerai, yes arba no. Yes arba no, taip, tai važiuojam. Važiuojam. Tai pirmasis pasirodymas, kurį šiandien tu jūs tai vertinsi, tai yra Kipro atlikėjo Sila Kapsis daina Liar. Melagis. Taip, melagis. Melagis. Taip. Tai žiūrim. Žiūrim. Nu, paprasčiausiai. Jūs tai ne? Nu, turbūt žinau, kad ne. Nu, o kas čia nauja? Ką, pavyzdžiui, mes žiūrėk, kad rankoj, kai renkam, galvojam, kaip mes nustebinsime Europą. Kaip jie čia nustebins? Nieko nauja, visiškai. Laja, laja, melagis, melagis. Mokinukės galim siūsti irgi apie melagį dainą. Visai gera mintis. Nu. Žodžiu, nesužavėjo tavęs kaip atstovė. Visiškai, nežinau. Nu, gal, žinai, gal ilgiau reiktų pažiūrėti, gal ilgiau paklausyti. Dabar visam kontekste, man atrodo, prapuls. Gerai, jūs tai keliam toliau. Keliaujam. Kitas pasirodymas tai yra mūsų kaimynės Lenkijos atlikėjos Lunos, 24 metų atlikėjai, skirtinės išvaizdos ir jos daina The Tower. Bokštas. Bokštas, bokštas taip, jūs taip. Žiūrim. Žiūrim į bokštą. Na, jūs tai? Yes. Gal, žinok, nežinau. Nu, tokiai, žinai, judesiukai yra, nežinau, biški panašia, ką tik klausė man, a, tau kaip. Nu, aš tai galvoju, kad visai nebloga daina, visai man vokalas patinka. Visai vokalas. Bet aš galvoju, ar tu spaudi į jas, todėl, kad mes čia kaimynai, kad ten kainos žemesnės Lenkijoje, ar tikrai patiko? Pažįstamų gal kokiu Lenkijai yra, pamatys, tai paskui, žinai, apmėti savo pigiom tom produkcijom, žinai, visom. Tai va, bet šiaip, nu ką, žinau, gal ir neblogai, va, išvaizda turi iškart kažkuom išsiskiria, va, atsimins, aš manau, atsimins gal. Gerai, keliaujam toliau. Keliaujam. Tai kitas pasirodymas tai yra svečių teisėmis Eurovizijos dainų konkurse dalyvaujantį Australiją ir išsirinko duetą Electric Field su daina One Milkali ir tai vadinasi One Blood. A, pagalvau, One Kinkali, čia kaip tie koldūnai dideli. Milkali. Milkali. Taip, ir verčiasi One Blood, o lietuviškai tikriausiai vienas kraujas. Taip, jūs tai. Žiūrim. To the planets, to the Fleetwood Macs and the Janets, Milkali. While entertaining the girl.
Jūs tai nesužavėjo? Nesužavėjo Milkalį kažkoks. Vis pirma, kas supras, kas tas Milkalį, aš nežinau, ar čia aš nubūkęs, ar čia šiaip nelabai žinomas žodis. Bet man tai, žinai, vat atrodo kaip kažkokia viena ta įkvepiančių dainų, kur tokia, nu bent jau iš to, ką matėm, tokia... Būkim laisvi, būkim laimingi, žinai, tokie. O šiaip, o kodėl tai Australai dabar dalyvauja Eurovizijai, tu man paaiškin? Nu, svečių teisėms. Svečių teisėms. O tai, bet jau poilgiai svečiuojasi, jie žiūriu. Taip, svečiuojasi, taip pat užsibuvo. Nu, gal, jeigu gerą dainą siūsti, gal nieko, bet dabar, kai klausau, galvoju, reiks tiesiog į tolėtą per jų dainą gal nueiti. Mm-hmm. Žodžiu, tau šitie sveteliai ne prie širdies. Ne, Lenkai labiau patiko iš to, ką žiūrėjom, kol kas. Va taip. Gerai. Keliaujam toliau. Kitas pasirodymas, kurį tau jūs tai teks įvertinti, tai yra Armenijos duetas Ladavina, kuris tikisi užkurti Euroviziją su etno vakarėliu ir daina Jako. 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 Visai domina etno, jau bus. Taip, žiūrim. Mika, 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 ovinčiukasi. Jūs tai matau užkūrė vakarėlį Armeniją. Patinka. Nu toks nieko sunkaus. Įdomu, va kitaip skamba, sakai, ką nori, klausiu pradžiui, galvoju, ką jie čia sugalvojate, Armenai. Bet visai įdomu, man tai patiko. O kaip manai laimėtų Euroviziją? Nelaimės, nemanau. Nemanai. Nelaimėtų jo pasirodymas, bet manau, nu įdomu, bus įdomu, irgi sakau, reik visą pažiūrėti, man trumpai rodyt, man reik. Supratau. Reiks grįžus dar persiversti. Gerai. Na ir paskutinis pasirodymas, tai yra Lietuvos. Mūsų atlikėjo Silvestro Belt su daina Luktelk. Tai šiaip, kaip manai, dar prieš pasižiūrint, ar vertas Silvestras laimėti didžių Euroviziją ir jo dainą? Tai aišku vertas, aš jau nežinau, dabar galiu paspausti, nežinau, čia. Bet gera daina, man patinka, kad lietuviškai aš ką, aš tai matęs tą pasirodymą. Pasižiūrim dar, pasižiūrim. Peržiūras. Taip. Ar aš vis dar gyvas, ar tebe pažįsti? Žodžiu, Justas net nelūktelė, iš karto paspaudė. Luktelk, man da galvoj skamba šitą dainą. Gerai. Žodžiu, nelūktelė, labai tau patinka, suprantu šitą dainą. Gerą dainą, man atrodo, va, ką paskutinį šiaip metai, man atrodo, ką Lietuva siunčia visai neblogai, tikrai pataikom, tai metro bus aukštai, bus aukštai. O ar laimėsim pirmą vietą? Nu, bus matyt, labai norėtume, man atrodo, visi, daina gerai, tikrai gerai. Ir man tai jokinga, žinai, kai va, lietuviai tos lietuvių kalbos bijo, tai va, šaunuoli, žinai, kad nebijo, rodo, atrodo, jauną žmogų, žinai, tuos užsienius gal labiau traukia, žinai, vis tiek. Bet va, lietuvių kalba vertybė, tai šaunuolis. Jūs tai tiesiog nuostabu klausyti tavo įžvalgų. Aš tikiu. Kaip tu taip konstruktyviai ir kritikuoji ir pastebi pliusus. Žinai, aš neįsivaizduoju iš tos laidos toliau, bet tavo šių įžvalgų ir aš kiek žinau, tu jau spėjai kažką ir apžvilgti, ar ne? Aš žiniok, irgi jūs laidos nelabai įsivaizduoju be savo įžvalgų, taip žiūriu, gal tau biški vienai liūdna. Liūdnoka. Jūs tai gal pažvelkime į ekraną ir pasižiūrėkime, ką jau tu spėjai nuveikti ir ką apžvelgti. Yes, spaudžiam. Žiūrim. Vertinsim Airijos dainą Eurovizijai, jiems šiaip seniau labai neblogai sekdavas ten. 56 kartus dalyvavo, 7 kartus laimėjo. Aš įtariu, kad jie ten ar antroji vietoj? Man atrodo, kad antroji vietoj jie yra pagal tą pergalių va visą sąrašą. Pirmoji Švedija, tai va. Bet paskutinis 4 metus į finalą nepatenka. Tai ar iškrytot iš rogio ar išku? Vertinsim, žiūrėsim. A nebus 5 kartą ar bus? Jau matau kažkoks baboks stovi ant sienos. Evada Kadavra, čia tau ne Haris Poter, ši Eurovizija. Baisu. Gal muzikos stilius, aš nežinau, gal kam patinka man tai bais klausyt, man kraupu, žiūrėt. Bus blogai čia, aš jau matau, nepateksit. Mano verdiktos toks, man ir nereik priedai neišgirsti.
Tai jau vat iškart scenarijų matau. Mama su vaikais nuo televizorių atsitraukia, nes vaikai verks. Kas to pasiekoj? Mamoms skauda galvas, vaikai negali užmygti, tėvai geria. Aš žiūriu ir bijau būti užkeiktas. Paskui reiks, man iškart vat problemos, reiks skaičiuoti biudžetą, kiek pas būrėje kartu reiks eit atkeikimą gauti. Ar čia legalu yra žiečyta? Dabar jis smagiai šoka. Vėl baisu prasakam. Dabar jis jau viską žodžiu baigiam. Nepatiko, nepateksit, o jeigu pateksit, rašysiu peticiją, kad būtumėt nepatekę, nes per finalą aš antrą kartą matyti nebenoriu. Jeigu Airija būtų patiekalas, būtų kraujiniai vedarai. Taip, Suomija. 56 kartai dalyvauta, kartą laimėjo pernai. Antrą vietą užimė su čia. Neblogai sekas. Jie tokie rokavi dažniausiai būna, tai va pažiūrėsim kaip šiemet. Dabar gerai, stop. Ką tas kiaušins vidury scenos? Taigi Eurovizija tai gegužė rodo, čia ką, jie galvoja per Velykas? Jau biški prašovė. A man vienam čia atrodo, kad iš to kiaušinio Makėjavas išlindo. Čia džinsai ant kiaušinio. O dabar žiūriu, tas tai be kelnių girdi, tai galėjo kokį džinsą na to kiaušinio ir nuimti. Kodėl dabar pasakykit man su tuo vindausinė kepūrė, vindausinė maikė? Nu bet žiūrėkit, sakykit ką norite, aiškiai Europa balsuos. Nu aiškiai, va nesąmonė, bet va ką, susės va hi ha ha visiem ir balsuos. Bet va nieką negali padaryti, vis tiek kaip matau Makėją, va taip matau. Nu tai nuplėškit jau tos džinsus, nu tokį užinį įduokit jam apsimaut, nu girdi cirkas. A jam leis iš viskas nors tai pasirodyt per tą jau tikrą Euroviziją. Suomijai tai aš suprantu, ten pašalę biški galvas gal. Aš suprantu, kad stilis čia skonė reikalas, bet jau man ta šukuosena blandina, nu kaip bomšpakis nepadarytas. Pernai gal neblogai pasirodė, šiemet, matysim. Finaliai įtariu bus. Čia kai tikės Velyko šokoladiniam kiaušinį normalų žaisliuką gauti, gauni va ką gauni. Makėjava be kelnių. Jeigu Suomijos pasirodymas būtų patiekalas, tai būtų kiaušinį su majonezu ir šprautais. Nieka daugiau. Jūs tai išties nuostabios apžvalgos, tad aš tikiuosi, kad mes pasimatysime su tavim ir kitose laidose vienokiu ir kitokiu formatu. Pasimatysim. Taip, tad ačiū tau jūs tai, kad atvykai pas mūsų studiją. Ačiū, kad puikiai nusteikęs, kaip visada. Taip. Mėly žiūrovai, ačiū, kad žiūrėjote mūsų laidą Kas gero Eurovizija. Na ir taip pat noriu padėkoti mūsų remėjams. Delight, granatų ir energinio gėrimo skonio nealkoholinis alaus kokteilis ir DFDS, kelionės keltų iš Lietuvos. Nu o dabar padėkojusi mūsų pašnekovams, žiūrovams ir remėjams, noriu jūs pakviesti pažaisti ir laimėti netgi du kelialapius dviem žmonėms į Švediją. Žaidžiam! Tiems, kurie nori pasinerti į Eurovizijos siautulį ir pamatyti, kaip Švedijos miestas Malmė pasikeičia per didžiausią Europoje dainų šventę, kelto operatorius DFDS parengė staigmeną. Netgi dvi. Du laimingieji Švedė šiemet galės pasiekti patogiau. DFDS jums dovanoja kelto bilietus į abi pusės, vietą automobiliui ir poilsį aukščiausios klasės Komodore kajutė. DFDS keltai iš Klaipėdos plukdo dviem kryptimis – į Vokietiją ir į Švediją. Būtent į šių metų Eurovizijos šalį du mūsų žiūrovai galės plaukti visiškai nemokamai, dar ir su savo draugu bei savo automobiliu. Keltai iš Klaipėdos išvyksta 6 kartus per savaitę. Tad galima pasirinkti patogiausią kelionės datą, o vietoj vairavimo aplink Baltijos jūrą pasimėgausite kelto teikiamais patogumais. Juk tai patogu Švedijoje keliauti keltu. Paprasčiau pasieksite norimą vietą ir nereikės rūpintis dėl bagažo limito. Taip pat valgysite restoranuose, ilsėsitės bare, apsipirksite parduotuvėje, o galiausiai ramiai išsimiegosite ir palisėsite savo kajutėje. Viskas, ką reikia padaryti, tai atsakyti 15 min rubrikos ar žinai klausimą. Na, o su nugalėtojais mes susisieksime elektroniniu paštu. Šios laidos klausimas skamba taip. Pirmą kartą Lietuva Eurovizijoje dalyvavo 1994 metais. Koks atlikėjas tais metais atstovavo Lietuvai? Variantai. Andrius Mamontovas, Ovidijus Višniauskas, Stasys Povilaitis ar Egidijus Sipavičius? Atsakymus siūskite mums elektroniniu paštu konkursas@15min.lt. Nuo daugiau testo apie Euroviziją ir ne tik kviečiame spręsti 15 min rubrikoje ar žinai. Mm.
Šią savaitę parduotuvėse granatų ir energinio gėrimo skonio nealkoholinis alaus kokteilis D-Light už įprastą kainą, 2 už 2 kainą, o pirkdami 3, 4 gausite taip pat mokamai. Įsigykite kortelę ir grinaisiais. D-Light nealkoholinis. Taip lengvai.